Labadiena, čia Kauno dienos studija ir šiandien laidoje vieši Neringa Martišienė, Kauno apskrities vaiko teisių skyriaus vedėja, kaip čia tiksliau psichologija, turbūt taip, svarbiausia šiuo atveju psichologija. Ir vaikai mūsų brangiausias turtas, kurie pasitinka šventes džiaugsmingai, nerūpestingai, atostogos, dovanos tik tai galvoje, ar iš tikrųjų taip gerbiama Neringa yra? Gali taip atrodyti, bet ne visada taip yra. Nes atostogos irgi yra stresas, šventės irgi yra stresas. Pagal streso skalę kalėdų rūpešiams tenka 12 balų, ar ne? Kaip stresoris vertinamas. Atostogos kaip 13 balų, tai jeigu dar per kalėdų šventės išpuola ir atostogos, tai tiek vaikas, tiek suaugęs patiria gana didelį stresą, kuris pagal savo intensyvumą yra prilyginamas netgi gyvenamosios vietos pakeitimui. Be abejo, šis stresas gali būti ir malonus, nes įvairių stresoriai būna ir įvairia mums nuotaika sukelia, bet kad tai veikia mūsų psichiką ir turi vienokią ar kitokią įtaką mūsų savijautai, tai tikrai yra, o ar tas šventės malonus stresorius, ar nemalonus, turbūt tiek vaikui, tiek suaugusiai priklauso nuo labai daug aplinkybių. Bet jūs man didžiulę naujieną pasakėte, kad atostogos sukelia vaikų stresą. Ir suaugusiam taip pat, nes tai yra pasikeitimas įprasto ritmo. Bet tai kaip tik atrodo, tai laisvas laikas, džiaugsmas, o... Ir gal mes daugiau įpratę, kad suaugusiam šventės yra stresas, nes, na, dovanos rūpešiai ten visi tie. O kodėl vaikai patiria stresą? Na, bet kas mūsų gyvenime keičia įprastą ritmą, įprasto ritmo pasikeitimas, mitybos pasikeitimai, mokyklos pakeitimas, bet koks pokytis kelia stresą. Tai atostogos irgi tuo metu įvykęs tam tikras pokytis, prie kurio reikia prisitaikyti. Keičiasi ir dienotvarkė, reikia suplanuoti ir savo veiklas, kas mokslo metuose yra pakankamai aišku, kaip vyksta diena, ar ne. Tai tikrai nereikia nuvertinti ir vaikų, jeigu suaugusiems yra tai stresorius, tai vaikam irgi yra stresorius. Tai čia tėveliams labai šitą reikia atkreipti dėmesį, nes man pačiam kaip tėvui tai yra naujiena ir gėda net prisipažinti, kad tai yra naujiena, nes aš tikrai negalvojau, kad mano vaikams atostogos ir šventės gali sukelti stresą. Aš kaip tik galvoju, jie laukia, kada nereikės eiti į mokyklą, galės skirti laiką savo, bendravimui su draugais, atsipūsti, palisėti, tai man toks asociavosi su tarsi juokimis džiaugsmingų laukimų, o pasirodo ne visai. Pasirodo, gali būti visaip, ar ne? Visaip gali būti. Taip, nes jeigu vaikas, kaip jūs sako, suplanavo ir leistas atostogas pas močiutę, ar ne, su draugu, tas stresorius gali būti labai laimingas ir labai džiugus, tačiau daugybė vaikų lieka ir namuose, kai tėvai išeina į darbą, atsiranda tokios erdvės ir jeigu ta erdvė neužimta, nesuplanuota, jinai gali kitą kartą ir tas niūrias nuotaikas paskatinti, ne tik džiaugsmingus. Koks jūsų patarimas tėveliams būtų? Čia reikėtų kažkaip pagelbėti vaikui ir kokiais būdais tai padaryti? Aš manau, kad reikėtų aptarti ir, aišku, kuo daugiau kalbėti su vaiku ir pasiplanuoti, nepalikti tokiai savieigai tų dienų, nes vaikui irgi labai svarbu, ką jisai veiks, ką jisai darys, kur galbūt nuvyks su kažkuo susitikti. Tai tiesiog reikėtų šeimai kartu pasiplanuoti, kaip ta šventės, ypač jeigu tai yra įsiskyrusios šeimoje esantis vaikas, jam vėlgi labai svarbu žinoti, kiek jis dienų praleis su tėčiu, su mama, su vienais giminaičiais, su kitais, nes kada mes planuojam ir žinom iš anksto, kas bus rytoj po ryt, tai mums tikrai sukelia mažesnį nerimą. Tai labai pravartu būtų tiesiog planą susėsti su vaiku ir pasitarti, va, aš eisiu į darbą, tu liksi vienas, arba ten, aptarti ką jisai veiks, kuo jis bus užimtas ir tas dienas, kad vaikui būtų, aiškumas, reikia aiškumo vaikui. Taip, be abejo, jeigu pabus kažkaip kiekvienas, ar ne, turbūt tikslinga vakare su tėvais kažkur nueiti ar praleisti laiką kartu, nes visą dieną vaikui irgi gali būti nuobodu, kas tada lieka mūsų gyvenime, lieka medijos, kurios, tikrai tokį didelį tempą užduoda mūsų gyvenimai. Tai to žmogiškojo ryšio tikrai reikėtų per šventės
sukurti kuo daugiau. Tai ir čia gal problema. Tėvai daro klaidą, aš taip pagalvoju, per savo prizmę žiūrėdami į vaiko gyvenimą, į vaiko pasaulyną, aš neįčiau į darbą, nereikėtų į darbą, būtų atostogos, tai būčiau laimingas, gulėčiau ant lovos ir nieko neveikčiau. Na ir tarsi ir vaikas lygų taip pat mano pojūčiams irgi turėtų jaustis laimingas, kad neina į mokyklą, ar ne. Bet jeigu tai, kaip sakot, nėra plano arba viskas atsiduodama tik medijoms, kur vėlgi ten tie filmai kitą kartą man pačiam, na, akis ant kaktos iššoka, kai vaikiškas filmukas su šių laikų ar ne, su tomisom ten frazėm ir vaizdais ir taip toliau, tai visgi reikia atidžiau pasižiūrėti tą laisvą laiką vaikų, ko gero. Ir vėlgi, ar ne, kas man suteikia malonumą, jeigu aš mielai neįčiau į darbą ir gulėčiau ant sofos ir žiūrėčiau filmą, nebūtinai tas vaikui suteikia malonumą, nes jam gali trūksti tiesiog bendravimo tuo metu, jis gali būti jaustis vienišas, paliktas ir nebūtinai tas laikas namie ant sofos vaikui bus tas laukiamas laikas ir smagus laikas. Tai pasiplanuoti, kokių veiklų įtraukti, galbūt su kažkuo susitikti, jeigu tėveliai dirba, galbūt su kažkuo vaikas galėtų ar nepabendrauti. Visai naudinga. Ir gal net ir, kad ir namų darbų pasikartojimas to, kas išmokta, knygos kažkokios perskaitimas, vėlgi aptarti, ką vaikas galėtų nuveikti, ar kambarių sutvarkyti, na, tokių kaip ir užduočių galbūt davimas, ar ne, kad turėtų vaikas ir veiklos kažkokios, ne tik savieigai viskas būtų palikta. Tai ir pasiplanavimas ir aptarimas, nes vaikui irgi svarbu žinoti, kad tėvam rūpi. Jisai ir rūpi tėvam, ką tas vaikas veiks tuo metu, kaip jisai su tom atostogom ir su tuo laisvu laiku bus. Tai irgi yra žinutės vaikui davimas apie rūpestį, kad man ne vis tiek, kad, nu, nepalieku aš tave savaitę į namie, pamiršto ir vieno. Kokius iššūkius šis laikmetis bendresnė prasme įmant vaikams sukelia būtent, kalbant apie, na, tą chaosą, kuris tvyro mūsų pasaulyje, ir karas, ir pandemija tik tai pasibaigusi, tai suaugusiam kitą kartą sunku su to tvarkytis, vaikam, paaugliam ypatingai galbūt dar yra daugiau problemų. Na taip, mes turim tą pokarantininį laikotarpį, kuris dar turbūt nėra visiškai sugrįžęs į ankstesnės vėžes, vaikus gal ta politinė situacija mažiau paliečia. Bet, na, pats laikotarpis, tas džiugus tarsi turėtų būti laikotarpis ir tikrai jis kai kam yra labai džiugus, kad ir daugumai. Tačiau tiem vaikam, kurie jaučiasi prasčiau, kurie jaučiasi prasčiau šeimoje, kurie jaučiasi prasčiau mokykloje, ta visuotinė tokia euforija gali paryškinti kontrastą tarp mano vidinės būsenos ir vaikas gali pasijausti netgi prasčiau negu įprastų metų laikų, kada nėra tų švenčių. Tai šis periodas yra tikrai jautrus, į ką mums visiems reikėtų atkreipti dėmesį. Čia tiek apie vaikus, tiek apie suaugusius, bet kada gyvenime, kada visuotinai vyksta gražų šventiniai dalykai. Toks dekoratyvus tas šventinis pasaulis, ar ne, kalėdinės. Na, jis gali labai skirtis nuo mano vidinės būsenos. Jeigu vidu yra tamsu, o aplinkui viskas šviesu, tai ta atskirtis tokia labai... Padidėja kontrastas ir nuo to kontrasto aš galiu jaustis dar blogiau, nes kaip tai visiems linksma, visi švenčia, visi laukia kalėdų, aš tarsi gal ir nelaukiu, tai gal su manim kas negerai, gal aš čia vienas toks. Tai tas kontrastas, jisai tikrai paryškėja šiuo metu ir emocinė būsena, jeigu jinai nėra gera, jinai yra linkusi pablogėti. Kaip tėvam pastebėti pavojaus signalus apie savo vaiko pablogėjusią vidinę savijautą? Tai pirmiausia, stebėti vaiką, stebėti vaiko elgesį, stebėti vaiko emocijas, pykti, ar irzlumas padidėjęs, nuotaikos buvimas, nebuvimas, užsiima veiklom, ar ten nori nieko daryti. Tai pirmiausia yra pokyčiai ir be abejo labai svarbu yra kalbėti su vaiku, turėti su vaiku reguliarų laiką pokalbiams, kada vaikas gali pasipasakoti, na, ne tik paklausti, ar ne, ką valgiai šiandien ir ar buvai mokykloje ir ten viskas gerai praėjo. Tikrai pasiteirauti ir daugiau, kaip sekėsi sutarti su vaikais, kaip tu jauteisi vienokios ar kitokios pamokos metu, apie emocinę būseną kalbėtis ir domėtis, nuoširdžiai to domėtis, kad vaikas jaustųsi tą domėjimąsi. Paklausk, ko gero, apie santykius su draugais, ar ne? Kaip, be abejo. Ar turi draugų, kaip sekasi bendrauti? Be abejo. Kur yra tos raudonos vėliavėlės, kada jau reikėtų sunerimti tėvams, kad vaikas tikrai prastai jaučiasi ir ką tuomet daryti? Na,
tas būtent pasikeitęs elgesys, kada mes matom, kad vaikas gali nenorėti eiti keltis, nenorėti eiti į mokyklą, suprasties apetitas vaiko, nėra vaikui nuotaikos, nebedomina įvairios veiklos, toks padidėjęs pasyvumas ir atvirkščiai gali būti vaikas reaguoti labiau su pykčiu į viską, su agresija, tai irgi reiškia, kad jis viduje nebesusitvarko su savo emocijom. Tai čia būtų pirmi ženklai. Na, o visi kiti ženklai, ar ne, kur jau raudonos lemputės yra, tai jeigu pastebim kažkokius savižalos ženklus, kada vaikas bando skausmą malšinti kažkokiais fiziniais būdais. Pats savo sukeldamas taip, skausmą. Taip, taip. Vidinis skausmą malšina pats savo sukeldamas fizinis skausmą. Tai jau tikrai yra raudona lemputė, kur dėlsti nebegalima. Ir ne tik kalbėtas, bet nedelsant reikia ieškoti specialistų pagalbos. Kur ieškoti specialistų pagalbos? Jeigu tai jaumi būklė, tai be abejo yra galimybė visada ir būtinybė kviesti ir greitąją medicinos pagalbą. Jeigu tai įvertinama, kad na, nėra taip blogai šią akimirką, kad galima palaukti specialisto konsultacijos, tada be abejo kreiptis į psichologą, psichiatrą. Kur ieškoti psichologų, psichiatrų? Ieškoti galima ir įvairiuose centruose, kurie vykdo ir valstybės finansuojamas projektinės veiklas. Ir taip pat savo poliklinikoje, kiekvienoje poliklinikoje yra psichologas arba turima sutartis su psichologu. Ir be abejo, galima kreiptis ir privačiai, čia jau kaip tėvai įvertina ir poreikį, ir galimybės, ir kurios specialistų pasitikė. Nes, kaip paminėjot, greitai pagalba, na, ko gero daugeliu būtų keista, kaip dabar skaminti greitai pagalbą ir sakyt, mano vaikui, na, taip grubiai tariant, su galva blogai, ar ne? Na, bet jeigu aš matau, kad mano vaikas žalojasi, vadinasi, jo jau vidinis skausmas yra galbūt ir nebepakeliamas, ir galbūt tai žingsnis prieš kažkokį rimtesnį žingsnį. Tai ir ta greitoji pagalba kartais yra labai tinkamas pasirinkimas. Ir medikai rimtai reaguotų į tokį iškvietimą? Be abejo. Nes, na, nepaslaptis girdim ir labai liūdnai pasibaigusių tokių atvejų ir tai be jokios abejonės yra baisi tragedija. Ir šio pokalbio vienas iš pagrindinių tikslų ir yra padėti tėvams pajusti, kada jau ta situacija tampa nebekontroliuojama. Nes po to pasekmės gali būti nebegrįžtamos. Tai iš principo patarimai paprasti, bet viskas yra apie santykių šeimoje, ar ne? Apie tai, kad vaiko neklausi vien tik tai, kaip sekėsi tau mokykloje, sekėsi gerai, ačiū, laisvus eik daryti namų darbų. Apie tai, kad kalbėtis, bendrauti ir vis tiek ir kiekvienas tėvas pažįstanti savo vaiką turi būti šiek tiek ir psichologas ir jausti tos nuotaikus viravimus, nes juos galbūt dažnai nurašome, ai, paauglystė, čia, žinot, nu, tai čia natūralu tie nuotaikus viravimai. Kaip su to yra, ar tai natūralu, kad vaikų nuotaikus sviruoja ir suprantu, kad sunku jums įvardinti, kiek jos gali sviruoti, bet plius minus tas gairas dar padėliokime, kad tėvai įsivaizduotų, kada jau sunerimti, kada atidžiau pasikalbėti su vaiku ir kaip kreipti dėmesį į jo problemas. Jo, iš tiesų, tai paauglystai, kaip ir pastebėjo, tai tikrai yra nuotaikų sviravimai ir nuotaikų kaita, tai tas amžius, ar ne, sakykime, tarp 11-16 metų, kada prasideda hormoniniai pokyčiai ir vaiko virsmas į suaugusį, į brandesnę asmenybę, tai tikrai padidėjęs dirglumas, nuotaikų, emocijų kaita yra ir normalu. Nes normalu būti paaugliu, normalu reikšti emocijas, normalu aktyviai atsiskirinėti nuo tėvų. Tačiau, kaip jūs labai gerai pasakėte, kiekvienas tėvas turi būti ir savo vaikui pats psichologas, ar ne? Jausti, kiek tai yra normalu, o kiek jau yra nebesusitvarko vaikas ir jam yra per sudėtinga tame išbūti. Ir galbūt ir toj pačioj paauglystėje, jeigu jinai labai aiškiai pasireiškia ir vaikas nebesusitvarko su savo emocijomis, tai irgi yra normalu kreiptis į psichologą ir padėti vaikui praeiti tą etapą. Tai čia tikrai tėvai yra tie žmonės, kurie yra arčiausiai ir kurie daugiausiai mato ir pastebi vaiką. Tai tėvų budrumas yra labai svarbus, nes kaip ir žinoma, kad 80% atvejų iš žmonių bandžiusių žudytis, jie norėjo būti išgelbėti. 80%? Taip, tai reiškia, 4 iš 5 tikėjosi pagalbos. Tai ta pagalba ir labai svarbu tiek vaikams, tiek suaugusiems būti mum aplinkui budriais, pastebėti ir laiku suteikti, laiku paklausti, kaip tu jautiesi, ar tau nereikia pagalbos, ar tu
išbūni su tuo, kaip tau būnasi su tuo, ką tu dabar išgyveni. Tai, tai bandymas žudytis yra pagalbos dažniausiai tiesiog šauksmas, taip. Bandymas atkreipti save dėmesį, kad, nu, nesakyčiau, man blogai, kad bandymas atkreipti dėmesį. Ne, bet į savo bėdas, kad man blogai, man reikia pagalbos, jūs manęs negirdite. Pagalbos vienareikšmiškai žmogus tokiu būdu kreipiasi, bet pats bandymas žudytis aš neįvardinčiau kaip pagalbos šauksmu, tai tiesiog, kad žmogui vidinis skausmas yra per sudėtingas ir jisai žmogus nesirenka žudyti, žmogus renkasi mažiau kentėti. Bet be abejo, prieš tai dauguma žmonių siunčia vienokius ar kitokius ženklus, susimena tiesiogiai ar netiesiogiai. Tai, žinot, pasakymas, kaip sako, va, tas tai daug kalba, tai tikrai nieko nepadarys. Ne, nėra taip, ar ne? Jeigu žmogus kalba, jeigu žmogus užsimena, tai tikrai į visus atvejus turim reaguoti itin jautriai. Ir neįtiesioginius, jeigu žmogus, na, sakykime, gražina dovanas, aplanko, lyg atsisveikina su žmonėm. Tai irgi yra jau pagalba šauksmas, kame mes turime būti budrus ir padėti žmogui išeiti iš to susidariusios situacijos. Taip, nes tai, ką jūs sakote, be jokios abejonės galioja ne tik vaikam, paaugliam, bet ir suaugusiems. Ir vat, kai paminėjote tą, kad daug kalba, tai tikrai nedarys. Anaip tol, kalba tai steng, nu, nori kažkaip atkreipti dėmesį, kad man duoda žinę, kad man blogai, taip. Ir čia stigmos su psichologais, ypatingai galbūt vaikų psichologais, kaip aš dabar vaiką savo vesiu pas psichologą, tai atrodys, kad mano vaikui su galva, nu vėl liaudiškai tariant, su galva yra blogai. Ar teisingas toks yra požiūris senamadiškas? Manyčiau, kad tas požiūris pamažu keičiasi. Aš vis tik turiu kitą požiūrį, kad pas psichologą ateina stiprų žmonės, tie, kurie išdrįsta ir nebijo kreiptis pagalbos. Tai įvardinti, kad pas mus šeimoje nėra gerai, nes dažniausiai nuo vaiko negalima išimti iš konteksto, kad su vaiku kažkas negerai, ar ne. Vaikas tai yra šeimos atspindys ir esantis tam visam šeimos kontekste, kur dažnai būna ir patys santykiai šeimoje ne visai tvarko, jeigu vaikas ar ne ateina pas specialistą, tai turbūt čia jau serga ne tik vaikas ir visa šeima. Bet kreiptis pagalbos tai yra stiprybės ženklas, tai yra pripažinti, kad mums reikia pagalbos padėti spręsti tą situaciją, padėti vaikui ir tuo pačiu mums, nes kiekvienam iš mūsų rūpi, kad mūsų vaikas jaustųsi gerai. Ir šiuo atveju galima kalbėti tikriausiai ne tik apie vien tik, kad vaikui, jeigu ten blogai, tegul jis eina pas tą psichologą, bet kaip jūs ir sakot, kad visai šeimai galbūt reikėtų ar kažkokių konsultacijų ar patarimo, nes, na, vėlgi tai žiūrint pragmatiškai, žmogus specialistas, psichologas, jisai gali padėti susidėlioti tiesiog dalykus, gairias, ar ne, tam kasdieniam gyvenimui, bendravimui, kas pas mūsų šeimoje yra blogai, kad mano vaikui yra blogai. Specialistas gali ir pastebėti, kur neįvyksta šeimoje susikalbėjimas, ar kur įvyksta kažkoks nesusipratimas, gali būti tiek pas tėvus intencijos geros, ar ne, tiek, na, vaikas norėti turėti tą kontaktą su tėvais ir jaustis gerai, tačiau, nu, kažkas neįvyksta ir nepasikalba, neišsikalba, ne taip vieni kitus supranta, tai psichologas yra ir būdas pamatyti tuos santykius, keisti tuos santykius, išmokti, išgirsti savo vaiką, pažvelgti kitaip ar ne ir plačiau, kad, na, mano vaikas tai nėra mažas aš ir kaip elgiasi mano vaikas, tai kaip elgiuosi aš, tai nebūtinai taip turėtų elgtis mano vaikas, tai tą įsiugdyti platesnį požiūrį ir sugebėti įgūdį susikalbėti, tai irgi galima tą pagalbą rasti pas specialistus. Ir paminėjot labai man nuo seno įdomų dalyką, tai kai tėvai programuoja savo vaikus, tarsi atspindi savo, na, tai, ką nerealizavau aš, tai padarys mano vaikas. Aš netapau krepšininku, pariumėtyvus pavyzdys, mano sūnus bus NBA žaidėjas, medikas, teisininkas, kas bebuvo. Kiek kenkia vaikui toks tėvų požiūris, kai jie tarsi per vaiką bando realizuoti savo neįgyvendintus tikslus ir svajones? Aš manau, kad tai kenkia ir vaikui, ir tėvams. Vaikui kenkia todėl, kad, na, kiekvienas mes ateinam turėdamas kažkokią tai misiją, tai pavadinkim, ar ne, ar turėdami tam tikrus gabumus, kuriuos mes vystysim, turėdami tą galimybę rinktis platesnį tą gyvenimo kelią, negu mato mūsų tėvai ar numatė seneliai. Tai toks visuminis tėvų matymas galėtų vaikui padėti atskleisti
tuos talentus, tuos gebėjimus ir vaikas rasti tą savo kelią, kuriame jis jaustųsi gerai. Tai uždėti tėvų lūkesčiai, jie labai apriboja tą pasirinkimą ir tai yra našta vaikui. Vaikui realizuoti tėvų lūkesčius, tai tikrai yra na, didelis įpareigojimas ir gali būti visai nemielas. Kas tėvams negerai, tėvai, na, jeigu vaikas neišpildo jų lūkesčių, jie jaučiasi irgi blogai, nes aš turiu vaiką, aš tokias dėjau lūkesčius, ar ne, aš tiek į tai investavau, o tas mano vaikas, vasti iš architekto patapo ar ne dailininku, tai nu, čia kažkas netvarkoj. Bet galbūt visai tvarkoj, galbūt tam vaikui ten reikėjo nueiti ir bus labai puikus dailininkas. Tai tiesiog, na, galimybės reikia visiems gebėti patikėti, kad žmonės yra skirtingi, gali būti skirtingi ir kas tinka man, nebūtinai tinka kitam. Čia prisiminiau dabar tokią trumpą istoriją, kiek iš kitos pusės, kai pažįstama puikia aktorė, savo vaikui sūnui nelinkėjo tapti aktoriumi, nors jis norėjo būti aktoriumi, bet sako, ne, čia yra nieko gero iš to kelio, būk teisininku, na, įstojus tą teisę. Baigė ir labai gerai baigė ir buvo labai puikios darbo perspektyvos, atnešė mamai tą diplomą, va, sako, mama, tu norėjai to diplomo, prašau tau teisininko mano diplomas, o dabar aš einu ir stoju į aktorinį, ten, kur jisai norėjo nuo pat pradžių. Tai va, su to programavimu čia labai sudėtinga yra, iš tikrųjų ir laužomi likimai kitą kartą netgi žmonių. Ačiū Dievui, kad tas vaikas suaugęs ar neturėjo tiek stiprybės keisti tą kelią ir neįti kažkokio. Taip, bet kiek atvargo visai jam neįdomiame moksle ir išvaistė gražių gyvenimo metų, bet kokiu atveju. Dar vienas dalykas, ką aš iš savo vaikystės atsimenu, tai posakį, nu kokie pas vaiką rūpešiai. Va tu sauksi, tai va tada sužinosi, kokios yra problemos. O vaiko, tai čia, tai ką čia dėvuliausi, pas tave bėdų nėra. Nežinau, kiek gajus šiais laikais, bet ko gero sutinkamas irgi, kad na, vaikas tai ir rūpešiai tavo vaikiškiai. Ir tarp vaikų ir tarp suaugusių sutinkamas, būna ir suaugę jaučiasi blogai, bet sako, čia man palyginu su kažkuo, ar ne, tai ne, jokių būdų negalim lyginti nei savo, nei vaikų. Esu girdėjus tokį labai gerą posakį, kuris man įstrigo, kad žmogus nuskendęs 2 metrų gylyje nėra labiau negyvas, mažiau negyvas už žmogų nuskendusi 10 metrų gylyje. Tai rodo, kad na, tie rūpesčiai visų yra. Tam žmogui, pačiam žmogui, jo rūpesčiai yra svarbiausi ir tai gali mum atrodyti, ar ne, vaikiški rūpesčiai, mes matę gyvenimo daug daugiau ir tu dar nežinai, su kuo tu susidursi. Taip, savo laiku tas vaikas susidursi ir su kitais rūpesčiais, bet tai, ką jis išgyvena šiandien, jam yra patys svarbiausi rūpesčiai ir tai mes turim priimti su tokiu rimtumu, su kokiu tikimės, kad ir kiti priimtų mūsų rūpesčius. Mes kiekvienas norim būti suprastas, išgirstas ir nenuvertintas, ir kad mūsų išgyvenimai nebūtų nuvertinti. Tai nu, čia tiesiog abipusė pagarba tėvų, vaikų ir visų žmonių, ar ne vieni kitiems, kad negalima lyginti su rūpesčiu, negalima nuvertinti. Ir ką žmogus išgyvena, tai yra tikra, kaip ir jausmai tai išgyvenant yra tikri. Ir čia labai svarbus, nes Lietuvoje tas labai populiarus, kad va mūsų laikais tai buvo sunku, va mes ten į mokyklą, tai va mes ten valgyti neturėjom, va mes ten rūbų neturėjom ir išgyvenom, o jau tu jau čia visko aprūpintas ir tas tarsi įsivaizdavimas, kad materialinis kažkokia gerovė sukurta, kad turi batus vaikas nesuplyšusius, tai jis automatiškai daro laimingų, tai jau viskas jam gerai. Tarsi nesuvokiant, kad na, kiekvienam laikmečiui savi iššūkiai, savos problemos ir kaip jūs ir sakot, kiekvienam žmogui jo bėdų, mes galim remtis kokiais norim, pavyzdžiui, teoriškai žinoti, tremtiniam buvo sunku, partizanam buvo sunku, tu tą suvoki, bet na, gyveni tai tu su savo bėdomis šiandien ir niekur nuo to nepabėgsi. Ir nenuvertinant tų patirčių ir tremtinių, ar ne, taip, tikrai buvo labai sunku. Tai čia neįsivaizduojamai buvo sunku, žinoma. Bet tai, ką išgyvena mūsų, jūsų ar kitas mūsų vaikas, ar ne, tai irgi yra, jam šiuo metu tai yra svarbiausia, jis galbūt su ta problema gulas ir kelias ir neranda sprendimo. Tai, na, jeigu mes nuvertinsim tą problemą, tai ir nuvertinsim jo jausmus, kad tarsi jis ir neturi jaustis taip blogai, nes lyg ir netokia baisis problema, tai kokia žinia vaikas gaus, kad aš čia netaip jaučiu, mano jausmai nesvarbus, nu čia galima nueiti labai sudėtingus dalykus, kur paskui reikės ilgalaikės psichologo arba psichoterapeuto pagalbos. Labai teisingai jūsų pavyzdys, tarp 2 ir 10 metrų gylio, na, rezultatas vis tiek yra tas pats. Taip. Ko palinkėtumėt tėveliams pirmiausia ir visiems kitiems švenčių proga?
palinkėčiau atidos savo vaikui, savo artimui, situacijos priėmimo, kas man labai įstrigo, dar jeigu galiu truputėlį paplėtoti, reklaminiai vaizdai per televizorių ar ne, kur tu matai laimingos šeimos, du vaikai, gražūs namai, puošnios eglutės, lizinginis automobilis, refinansavimo galimybės ir sukuriamas toks, na, paveikslas, kad tarsi Kalėdos turi atrodyti taip. Tai ne, aš linkiu, kad kiekvieno Kalėdos būtų autentiškos, bet tame jausme, kuria mes esam, su mūsų šeimos nariai, galbūt tai yra tik tai tėtis, mama, dukra ar šuniukas ar ne, tuose mūsų namuose, kuriuose mums jauku, nu, į kuriuos mes grįžtume pailsėti, su ta eglutė ar eglutė šaka, su tais patiekalais nesvarbu, kiek jau bus, bet kad būti su savo jausmais ir su savimi visame tame autentiškai, kad tai, ką aš turiu, tai yra mano ir tai yra labiausiai artima. Nesilygiuoti į tai, ką matome per medijas, o įvertinti tai, ką turime, ypač žmogiškai ryšį, ypač ryšį su savo vaiku ir į tai investuoti. Šventės yra apie bendrystę, apie artimiausių žmonių buvimą kartu ir kalbėjimą ne apie lizingus paskolas ar kitus visiškai mažai reikšmus dalykus, o apie tai, ką jaučiame vienas kitam ir apie tą šilumą ir meilę, ar ne? Taip. Labai jums ačiū už šį pokalbį, tikiuosi išgirsime tiems, kam reikia jį išgirsti. Ačiū. Ačiū žiūrėjusiems, čia buvo Kauno dienos studija ir pasimatysime kitą kartą.